kardanas perbalansuotas, sudėta dėžė, čia dar šifterį, tai reiks klausimas dėti galbūt kažkokį tai išustresnį ar tokį palik. Bet kas toliau su varikliu, tai iki kūrimo labai mes jau arti, kuro sistema visa yra. Turbo aušinimai visokie, išsiplėtimų bakeliai, tepalų, filtras, žarnos, viskas sandaru sudėta. Tai laukiam daktaro su provodke rankose. Jo, dar alsoklį reikės pasidaryti dangtelį. Paskui keliausim prie rėmo tvirtinimo, nes čia tai bus biškį galios daugiau. Tai pasikonsultavus su ekspertais šitais vietiniais, sakė, būtinai reikia tvirtinti.
turime su kartingu. Tepalų filtras pastatytas į vietelę, viskas tvarkingai, tvirtai. Žarnokus hidroskandas iškepė. Sumetėm čia pedalus dar normaliai, viską prisukom, sudėjom cilindriukus, pajungėm sankabą, stabdžius. Tai pilsim skystį šiandien, bandysim norint. Toliau dar svarbų dalyką padarėm traukę iš 39 stabilizatoriaus. Surišdžiau rūkėbalą su greičių dėžė, nu tiksliau sakant, su variklio dalyku visu, kad stabdant ir gazuojant jisai nesitampytų pirmin atgal. Nes kėbalas lengvas, tai jisai pakankamai greitai visur judės, gie jėgos veiks, o variklis toksai sunkus dalykas, kuris priešinsis tam. Jeigu palik tiesiog ant pagalvių, tai gali būt, kad greit išplėštų šitą bėgių bumbulas pirmin atgal, visai ten lakstytų, kad išvengtų dalykų. Nu ir aišku, pagalvių, kad neplėšytų. Tai va, pirmin atgal tas padarytas, į šonus tai jau ten kreipysis kaip normaliai ant pagalvėlių. E30 labai puikiai jos čia tinka. Ir kadangi 4 cilindrų, tai jis vibraciją turi geriau nesukti, o tiesiogiai prie kėbulo, arba ten poliuretanas tas pats irgi ten vibruoja tiesiog stipriai. Už tai toksai kombo yra, kad pagalvės originalios ir trauku tiek, kad netampytų į priekį. Alsoklis irgi padarytas, eina į kečkeną, tvarkingai kečkenas visas irgi su sekcijom iš vamžio ten, taip tiksliau už dviejų vamžių vidury yra plonesnis vamzdis. Tokia kaip sekcija, kad cirkuliuotų aukštyn žemyn tie garai ir galėtų atsiskirti tepalas. Šiandien dar pildysim aušinimo sistemą. Pildysim kuro sistemą, irgi viską tikrinsim, ar neleidžia, ar veikia, ar viskas ok. Nekursim kol kas, nes neturim dar kompo ir laidyno. Daktaras ten rūpinasi to dalyku, ten biškai dar nesklandumas, kad brokuotą atsinti gazo pedalo modulį, vemsas. Aš galiu pastumti ant vemsų, nes man jisai nepatinka ir su juo aš turėjau tik tai blogus atsiminimus turiu tiksliau. Žodžiu, vemsui supeilint kažką tai lituojant ten gaminant nėra kažkokia retinybė. Laukim, kol ten tos dalykus išspręs, tvarkys ir atsiūs dalykus veikiančius. Na, o iki tol tai jo, pasitikrinsim visus va tos dalykus, nusiorinsim, užsipildysim. Ir galbūt pradėsim ir kėbulą tvirtinti. Taip pat reikės pasidomėti, kas galėtų padaryti šifteriuką tvarkingą, fainą. Nes čia, nu, ta prasme, būtų faina turėti short shifterį tokį viską. Kaip ir BMW tiktųsiai, bet BMW bus short shifteriai. Dažniausiai jie būna ilgi tokie, o čia yra aukštai šita konsolė ir nėra vietos, kad žemyn paleist. Tai tiesiog jo reikia trumpo, kiek įmanoma. Ir, nu, tokio žodžio, kostumbiški dalyko. Kitas dalykas, dar reikia funkcijos, kad į kairę pusę neleistų kiek nori stumt, nes dabar čia gaunasi, kad čia link pirmo į priekį, o jeigu dar daugiau pastumėm, tai tada jau atbulins. Tai merso ten būna iš vis kitaip su trosais, ten tokia makaraiba, čia perdaryta į BMW principu, kaip BMW'se ir, nu, ir kituose būna. Tai nėra kas stabdytų tą svirimą. Už tai irgi reikia shifterio, kuris turi tas funkcijas, kur ten šuduką kokį pakelį ir leidžia nukreipti ten labiau į šoną. Taip pat duslintuvas padarytas, viskas čia suvedžiota, veisgėtai, zondui vietos, gofrytė stora, kad vėlgi minkštos pagalvės variklis viruos ir vaikščios. Tai reikia, kad būtų laisvumo, kitaip plėšytų pagalvės. O pagalvės čia turim dvi, vieną čia, kitą čia. Ir čia dar apvilkom bakelį su tokiu žodžiu dalyku, kur labai nuo kaitros turėtų padėti. Šitas vamzdis gal irgi faktas, kad kažkas sugebės nukept koją ir iš čia prieki irgi. Tas bakas, manau, yra tokia baisiausia vieta. Šiaip čia suvirinta yra su taškiniu tuo virinimu. Nusipirkom ten tą taškinį virinimą, kuris skirtas baterijų elementų plokštelėm privirint, bet čia principe tas pats dalykas.
sprendžiamės dalykus su stabdžiais. Principe kaip ir norinom, bet tas pedalas toksai skystokas. Reiškia, su ranka galima daugiau negu pusę nuspausti, bet oro kaip ir nėra. Tai bandysim padaryti tokį stabdžių sustandinimo dalyką. Iš visų kaladėlių nuimsim paminkštinimo tokias kardelės, kurios kaip ir nuo cipimo skirtos yra, bet jeigu geras kaladys, tai jos necipia ir be jų. Nuimsim, kad nebūtų to minkštumo ir tiesiog supartai kuo mažiau tampėtųsi ir viskas ten amortizuotų. Plius, aišku, dar pravažiavus prisitrynus irgi ta amortizacija sumažėja ir dar į pedalą sukėties. Nes jau kad oro nėra, tai praktiškai aš garantuotas. Turime įdomią problemėlę tokią. Čia dėjosi ta MLS galvos tarpinė ir, aišku, čia dabar nesimato, nes galimai sufiksinom, bet žodžiu, aš nekart taip ramiai tiesiog stovint, sunkiasi per galvos tarpinę antifrizas. Net nelabai sugalvojom, kiek čia reikia grybą supjauti su tą tarpinę, bet priveržėm dar šiek tiek daugiau galvą. Ten sudėto užpilkos, tai jos ir taip jau daugiau turi pritraukti, dar labiau tiesiog 2 laipsnių dar papildomą priveržiau. Galbūt dabar neleis. Aišku, čia dar heat cycle turi praeiti, variklis pašilto atvėsti ir irgi gali pasitaisyti, aišku, bet kokiu atveju čia gero nieko nežada, tai ir man labai patinka. Principe, tai čia galvos tarpinės problema ir plus galiu nuo savęs nusimesti visą naštą, nes netgi padariau taip, kaip jie rekomendavo, kaip matyt per ankstesnį video, kad ją visai išardžiau tą tarpinę ir supriškiau su vario klėjais. Tai aš nežinau, neįsivaizduoju, kaip jinai čia gali leisti, bet gal neleis, gal bus viskas gerai, tiesiog toks niuansas, kur tikrai nėra, sakykim, normalus. Nerandu dabar tos parduotuvės elektroninės, kur užsakym tą tarpinę. Ten vokiečių kažkoks dalykas ir sakė daktaras, kad ten praktiškai tik tai jie ir gamino tas tarpinės. Tai kaip ir viskas turi būti ok. Ten tik atsimenu, dar iš aprašymo buvo parašyta, kad dabar yra su dar storesniais tais bydais, reiškia sandarinimo išlenkimais, kad laikytų dar geriau ten ir panašiai, tai gal tie bydai dabar yra tiek storo metalo ir tiek aukšti, kad net nesugeba prispaust galvos normaliai ir užsandarint visur. Žodžiu, dabar smeta tarpinį neaišku, kieno pagaminta, kokiu gamintoju, kas ten gamina, aišku, greičiausiai kiniečiai, bet įdomus variantas ir labai tikiuosi, kad nereiks kelt galvos. Dėl stabdžių, tai pasižiūrėjau, kad čia yra sudėtos EGT kaladėlės. Tai iškart pagalvojau, kad reikia jas mesti lauk. Žodžiu, paėmėm bošą, čia jos dar šitos prišveistos, pridildžiuotos kažkokios buvo. Čia nesmė, kad tiesiog paėmėm dabar, kas priklauso. Ir dar padarysim tokį moduką, kad nuimsim šitas skardeles. Apsaugo nuo cipimo, bet užtat pedalas minkštesnis gaunasi. Tiesiog jas pašalinsim. Vardan stangrumų. Ir faktas, kad reiktų šitų žarnelių dar irgi armuotų, tai greičiausiai mes jas ir sumesim armuotą su laiku, bet kol kas neaišku, ar čia reiktų greit stabdžius. Greičiausiai reikės bent jau kaladėlis tikrai upgradinti. Tai žodžiu, bet čia pirmiausia reikia pasivažinėti, pažiūrėti, kaip tie stabdžiai veikia, kiek jų užtenka. Pagal kilovatus, tai aišku, kad atrodo čia visiškai mažiukai, bet pagal svorį kartingų, tiesiog jam reikia žymiai mažesnių stabdžių, tiksliau užtenka. Čia yra dabar 240 diametras, tai realiai visiškai mažiukai. Gale principe ta pati situacija, irgi EGT kaladėlės sumestos, tai užsakym irgi bošą. Irgi nuimsim tuos paminkštinimus ir sumesim. Dar beje reikia perinti galinius suportus, bent jau šitus cilindriukus, nes gumelės yra suplyšę.
perinkinėjom šitos suportus ir žodžiu dabar žiūriu dėl norinimo, nes šitie suportai originaliai stovi ne taip. Čia yra forcierų suportai, jie stovi kažkur tais taip. Tai yra problema su norinimu, kad vien matosi jau akivaizdžiai, kad norinimo taškas taip stovint nėra pačiam viršui, labiau viršui yra ten, kur žarneliai sukasi. Tai iš pradžių galvojau galbūt sukeist vietom, nes žarneliai tiesiog toj vietoj, kur išeina oras, nes nu, tiesiog oras kyla į viršų. Bet pasižiūrėjau, kad taip stovint, nei vienas portas nežiūri į viršų. Reikės tiesiog norinant suportą jį pakreipti šitų kampų tokiu vat, kad grinai norinimo portas žiūrėtų į viršų. Ir taip pat šiek tiek pavertus taip suportą, kad oras išeitų iš cilindriuko, kadangi čia cilindriukas dar yra susiriegio tas, kur, nu, reiškia, rankinio trosas kabinasi. Čia to rankinio kaip ir nėra. Šitas visas mechanizmas likęs ir jame mėgsta biškį užsisėdėti oras, taip kad jį norint vėlgi reikia biškį suportą paversti. Taip, paspaudyt stabdį ir tas oras po biškį išsikrapšto ir išeina, nu, reiškia, link norinimo taško. O šiaip tai jo, perinkam suportą, nes gumeliai šitas suplyšia originalios, prieky vienoj pusėje iš viso nėra gumelės, tai tiesiog padarom tvarkingai, kad veiktų viskas. Galima kaip ir būtų šitas vidurį šalint, atrodytų, bet iš tikrųjų nelabai galima, nes šitą centrą pašalinus atsiveria portas čia vat toksai. Turime sutvirtinimą iš apačios, kas liečia tiesiog patį rėmą. Galima sakyti sutvirtinimas šito skersinio, tai va čia yra su dvigubu šito štangele, o šito skersinio sutvirtinimas bus jau su įstrižainim. Kadangi čia įstrižainę nuleisti į šitą biškį sudėtinga būtų, dar aišku, kad karteris ir dėžė viskas čia yra žemai, tai irgi čia kaip pliusas gavusi ir apsauga ir sutvirtinimas, vieni pliusai. Tai liko čia įstrižainę padaryta. Kad šitą surišt reikalą, tai reikia sukelt, nes jis išlinkęs dabar, šitas irgi buvo išlinkęs, tai kai dabar pivirinom žiūrėjau, faktiškai dabar kaip stygą yra. Tai čia po dėžę irgi paleidom dar irgi vieną sutvirtinimą, čia ir dėl šito dėžės kronšteino, kur laiko, ir šiaip irgi, kad dėžę apsaugotų, nes dėžė dabar čia yra labiausiai išlindu žemyn. Ir jeigu tai va žiūrint, tai dėžė praktiškai lygiai yra su šita visa kėbulo apačia. Tai liko pasidaryti čia įstrižainės dar, čia gal net nedarysim įstrižainės, galbūt tik tai nuleisim iš šito kampo į čia, kadangi šitoj pusėj kronšteinas variklio nėra tiek daug streso gaunantis ir jisai stresą labiau gauna į viršų kelt, o šitas šonas, kur turbina, gauna spaudimą, tai reikia čia biškį rimčiau padaryti. Na ir dar vienas dalykas, kas liečia rėmų sutvirtinimą, tai reiks padaryti dar čia vieną įstrižainę šitai. Sutvirtint patį kėbulą, kad jisai nesisuktų nuo Newtonų visų. Čia jau padaryti sutvirtinimai, tai juos reikės tiesiog pabaigti suvirint. Iš viršaus jau virinau, čia iš apačios dar likę kelių siūlės. Turime rėmo sutvirtinimą priekyje pabaigtą. Čia tokią pusinę įstrižainę padarėm, kad tiesiog laikytų apačią.
reikia jį kažką atatampą padaryti, tai jinai šitą, be šito skersinio gaunasi, kad šita atatampa silpna, jinai taip aukštyn žemyn nelaiko nieko praktiškai, lygiai tas pats ir šičia, tai už tai reikėjo tokią dar atatampą padaryti šitą, kad būtų trikampis toksai galima sakyti, kad reiškia tempiant žemyn, tai tempia šitus kampus vieną į kitą. Vieną į kitą juos sutempti neleidžia šitas skersinis, tai gaunasi, kad šitą atatampą laiko šitas ir čia gaunasi jau tvirtą vietą, tai nusileidžia šičia ir laiko apačią. Dabar šičia viskas lygų pamatavom, prieš tai buvo išlinkę, nu čia aišku sukėlę, viską suvirinom ir taip viskas ir liko. Kitoj pusėje biškį daugiau reikaliukų buvo, kibernetikų, kad praeitų pro turbiną, tai čia šiek tiek ir turbinos šaltą dalį dar padildžiavom, vietos kaip ir visur yra normaliai. Tai vėlgi negalėjom čia per centrą dėti tų dviejų skersinių atatampų normalių, už tai, kad tiesiog grinai gaunasi ties šitų varžtų ir čia net netelpa praeiti. Tai žodžiu, dėjom šičia, tada dėjom iš apačio šičia, kadangi čia svoris ir gazo davus visi newtonai, tai reikia dar ir stipresnę ją padaryti. Už tai iš abiejų pusių ir aišku dėl to, kad jos prasilenkia, neina jų normaliai suskersuot, tai dar dėjom ir šitą trikampuką. Nu ir tada gaunasi čia jau vėlgi tvirta konstrukcija, laiko ir šitą kaip anoj pusėje tą tampą ir šitą dar irgi laiko į kampus spaudžia irgi, kad nesileistų žemyn, tai jau čia gaunasi dvigubai. Nusileidžia šičia ir viskas, irgi čia viskas tiesų lygu. Taip pat čia praėjom visokias siūlės, kur buvo nedavirintos, kai darytas sutvirtinimas. Ir, nu gerai, ne viskas, nes ką tik atradau, kad dar čia reikia nedavirinti. Tai čia va kelios siūlytės ir su rėmu bus kaip ir viskas, bent jau pagrindas. Tikiuosi greitai jau daktaras pasirodys su kompu ir galėsim išgirst, kaip šitas dalykas dirba. Pasikalbėjom dar su šitų kartingų specialistu tokiu ir dar kelias vietas parodė, kur galima būtų pagerinti arba reikėtų patvirtinti. Tai ši čia, kad reiškia, nu tiesiog smūgio atveju čia nėra jokios atramos, tai tokį išaut dalyką. Tada čia iš abiejų šonų dar tokį išaut, tiesiog kad sutvirtinimas būtų maksimum, kadangi čia vis tiek rėmas yra. Tai nepamaišys. Ir finalinis dalykas, tai čia dėl šito variklio dalyko viso makarai buvo, tai kad jisai dar geriau veiktų, išausim tokią plokštelę. Ir viskas. Metėm grindis, tiesiog čia plokštas numpratų pasikėlėm, kad pažiūrėt kaip pedalai. Su stabdžiais, nu žodžiu, jie skysti šiaip yra ir kažkur kažkas tai nėra labai gerai, arba tiesiog jiem reikia prisidirbti paladėjimą, atsistoti vietą. Bet toliau dabar problema, sakykim, yra su pedalais, tai gazas. Gazo pedalas yra per daug atsikišęs atgal ir yra per ilga jo eiga. Per daug reikia gazo spausti, kad iki galo nuspausti. Reikia kažką perdaryti, galbūt šitą kojelę. Kitas variantas tai visai perdaryti, naudot originalų pedalą ir naudot visai kitą pedalų padėties daviklį. Kitą įrenginį galima sakyti, tik tai jį reikėtų kažkur tai ten prikonstruoti. Nežinau, pabandysim kažką tai pagalvoti dabar.
Tai va, vienas starteris atsisakė, paėmėm naują. Iš esmės tai velino signalą pametinėjo, ten kažkas nelabai patiko. Nu, tas kažkas, tai paskui daviklį išsėmėm, radom, kad šiukšlė buvo prilipus biškį prie skaičiuotuvo. Tai galbūt tik tiek ir bus šitos bėdos. O dabar, principe, tai ką, reikia pasijungti kompą, atsijungti ryčių maitinimą, kad nu, tiesiog nebandytų užsikurti, jeigu ten jisai vėl pametinėja. Pažiūrėti per kompą, ar jis nepametinėja. Jeigu susifiksino, tas signalas ten nepasimeta, tai tada pajungsim rytes ir bandysim prakurt. Pasibandėm, pažiūrėjom, niekus ten nematė, tiksliau dar blogiau nei vakar. Finaliai išsėmiau tiesiog daviklį, ant stalo pasistačiau ir jisai neveikė. To pačio, vis tiek variklio gėjo. Tai vat, užkūrėm sėkmingai, sirbliukas paleistas. Čia galim dar užkūr dar. Biškį pabirbinom, kad kompensatorių užsipumpuotų. Tai kaip ir viskas būtų labai čia fainai, bet tas dalykas, ko aš čia labiausiai bijojau, tai ir pasiteisino, kad leidžia per galvus tarpinę ant frizą. Nėra čia realiai daugiau variantų, reikia kelt galvutę. Kartingų galvelą nukelta. Gerai, kad čia tie priėjimai geri yra ir greitas reikalas, bet žodžiu, užknisa. Neėmėm tų net kolektorių, kad tiesiog mažiau reikalų čia būtų. Ir ką turim su tarpinė? Viskas gražiai ištryškia, supranti, labai fainai čia, iš abiejų pusių, kur viską supurškim. Visi sluoksniai, išskyrus tą sluoksnį, kurio negalėjau supurkšt, nes reiškia, skarda yra čia užvalcuota į kitą pusę. Tai tiesiog aš jau neatskirsiu, jeigu taip atlenksiu kaip dabar, tai čia jau sugadintų, plus iš čia niekaip nepapurkšti į vidų ten jau. Tai faktas, kad nepurškiau. Ir spėkit ką? Čia vat yra smagiai parudavę, tai gerai, kad ilgiau pastovėjo, tai manoma buvo suprast dabar jau pro kur čia leido, bet reiškia ši čia kažkaip, nežinau kaip čia neleido, nes nu realiai vis tiek metalas su metalu. Nu sakykime, jeigu gerai užspaudžia, gal kažkiek yra tikimybės, kad sandarina, bet žodžiu, čia yra pats didžiausias mindfuckas iš tikrųjų, kai dabar jau pagalvoju, nu to prasme, nusipirki tarpinę, tai tikėsi, kad neįveiks. Per daug stengiasi negalvoti ir neišradinėti ir neknis proto gamintojui, bet dabar jau, kai jau tokia situacija, kai pagalvoju, tai metalo su metalu, nu koks čia sandarimo būdas, turi būti visada kažkokio sandariklio. Buvo iš abiejų pusių, iš lauko ir iš išorės toks vat, juodas dalykas čia vat, tas originalus, bet iš kitos pusės nieko nebuvo, tai reiškia, jis buvo surinktas tie sluoksniai ir tada iš lauko, iš abiejų pusių buvo juodas tas padengtas dalykas. O visi kiti sluoksniai tarp jų nieko. Jeigu nebūčiau išardęs, tai čia daugiau dar kur galėjau leisti. Nežinau, kaip jie čia gamino, nes nutipo prieš valcuojant reiktų čia užpurkšti tiesiog to sandariklio paprasčiausiai, elementariai. Turbūt ne pirma tarpinė pasaulyje gaminama čia. Ir užvalcuot ir viskas, ir aplamai, kad nereiktų purškinėti čia šitų, nu, kaip jie ten tą lapuką parašė, kad rekomenduojam susipurkšti. Tai man toksai biškį China Special vaibelis toksai susidarė, bet okei, galvoj, bent ačiū, kad parašėt. Tai smė, kad bandysiu kažkaip su jais susisiekti, išknist protą ir labai tikiuosi, kad gražins pinigus už šitą šrotelį. Daktaras ten sakė, kad dėjo nei vieną, kaip ir atrodo šitą tarpinėlę, ir čia yra vienintelis gamintojas, kas gamino, nu, ten aišku, jie turbūt patys tikrai negamina, o duoda kažkam gamin, bet šiudo krūvą. Dėsim standartinę tarpinę, ką reikėjo daryti, ir kadangi čia kartingas, kuriam tikrai maksimum barą pusėm, nes ten su baru neįmanoma bus jau ir taip važiuoti, nei baro nereikia ten, manau.
ir viskas ten laikys. Ir bet kokiu atveju neturim pasirinkimų. Dėtas dėl tarpinės, tai žodžiu, atsakė į mano laišką trumpai ir aiškiai, sakykim, mes neatsakom už detalių kokybę ir žodžiu, tiesiog absoliučiai nulis atsakomybės. Net nieko nei pasiklausė, kažką tai nei kaip ten, kad pagerint dizainą ar kažką, negarantuojam, kad mūsų detaliai veiks. Tai jie daro kostum dalyką, kur niekas nedaro, jie suprojektavo jį. Ir jie negarantuoja, kad tas dalykas veiks. Tiesiog parduoda be jokių garantijų, kad jis atliks savo funkciją. Wow. Kad čia, sakyčiau, būtų pradegę ten prapūtę, kažkas ten bus, tai kosminiai. Čia tiesiog antifrizas bėga basic dalyko, nesugebėjo atlikti tarpinį. Ir jie neprisima atsakomybės. Nu, jo. Tai va, tai jeigu kur pamatysit žodį Stern Garage, žodžiu, hebrantai dirba su nulio atsakomybės. Lupa pinigą, nu žodžiu. Taip, kad šiais laikais labai populiarus dalykas, parduot šūdą už brangiai ir neprisimti atsakomybės. Esmė tame faktas nuo šiol. Visada perkant kažkokį kostum dalyką, ypač nepatikrintą kažkokį, būtinai reikia paklausti, jeigu tas dalykas neveiks, ar jūs prisimat atsakomybę ar ne. Jeigu ne, tai tada pasiūs toli. Nes prigamint čia kažkokių mėšlų, tie gali visi, kurie atrodo iš vaizdo visai įdomiai legit, prisilupti pinigų be jokios atsakomybės. Nu tai geriausia, aišku. Kas būtų, jeigu lupčiau pinigus už darbą, kurį turėjau padaryti, bet ten kažką belę padariau dar blogiau ir sakyčiau, tai jokių garantijų čiagi nėra. Tu tiesiog mokėjai už žodį darbas, o ne už rezultatą. Vis mažėja mūsų sąžiningų žmonių gretos pasaulyje, vis mažėja. Baisu.